Likus vienai nakčiai iki vestuvių, jaunosios šeimoje paskutinė vakarienė. Visi pavalgė ir staiga jaunoji sako, na, rytoj mano vestuvės, aš jau indų tai tikrai neplausiu. Jaunosios sesuo sako, palauk, aš visą gyvenimą už tave indus ploviau, tai ką dabar man vėl plauti? Ne, aš nebeplausiu. Motina sako, nu va gražu, 2 dukras turiu, išauginau, naktim nemiegojau, ką man indus plauti? Tėvas kumščiu į stalą, bum. Nu čia dabar kas? 3 babos namie, man indus plaut. Ir aš neplausiu. Nu ginčinosi, kol galų gale nusprendė taip. Kas pirmas prakalbės, tas ir plaus. Na ir užtilo visi. Pramiegojo naktį, rytas, atvažiavo jaunikis, svečiai susirinko, kunigas atvažiavo, jau reikia prie altoriaus vestis, visi tyli. Jaunikis prie jaunosios, tai kas yra? Ko tyli visi? Kas čia darosi? Jaunoji tyli. Na, užpyko, žiauriai užpyko jaunasis, griebė jis jaunąją, nusitempė į tamsų kambariuką ir atliko su ją tai, ką turėjo atlikti pirmą vestuvių naktį. Išeina jis vėl, pas svečius, vėl tyli visi. Jis prie sesers jaunosios sako, tai kas yra? Kas yra, ko visi tyli? Jaunosios sesuo tyli, nieko nesako. Na, užpyko žiauriai jaunasis, griebė jisai seserį, nusitempė į tamsų kambariuką ir atliko su ją tai, ką turėjo atlikti po mėnesio. Vėl išeina jisai prie svečių, vėl nieks nepasikeitė, jis prie uošvienės, sako, tai uošvienė tai kas vyksta, ko visi tyli? Bet uošvienė tyli, nieko nesako. Na, užpyko jaunasis žiauriai, griebė jis uošvienę, nusitempė į tamsų kambariuką ir atliko tai, ką turėjo atlikti po pusės metų. Vėl išeina jisai prie svečių, vėl nieks nepasikeitė, jis tyli, jis pribėgo prie uošvio, pasižiūrėjo į uošvį, uošvis pasižiūrėjo į jį ir sako, na jau ne, eisiu aš geriau indus išplausiu.